Sveikinu labai, sveikinu labai, duokit 5. Mamiliukas, kaip džiaugiasi, mamytė. Sveikinu tave. Gražu žiūrėt. Man patiko, Gabrielė, kad tu judėjai gausi. Mano jaunystės daina. Rimtai? Jau, okay. Kaip mūsų mamom Sherry Sherry Lady, taip man šita. Gerai, papasakau truputėlį. Kaip tavo pasirodymas, kurią vietą paskirtum? Jis toks netvarkingas buvo, palyginus su prieš tai sustatytų kiekvieną sekundę judesiu, o jūsų buvo tokia organiška netvarka. Bet man patiko. Menininkai, žinai, menininkai pas jas. Galvoju, kurią čia vietą duot. Kad turi eiti į priekį, tai tikrai. Tavo strategiškai galvojant, tu sakytum, žinok, kad duočiau 5 sofutę. Ir paskui išsisaugotum savo. Nu, aš visgi gal tą 4 sodinčiau. Dabar jau nebesvarbu. Svarbu, kad būtumėt ateity kartu toliau su mumis. Buvo labai linksma. Jums tinka šita netvarka. Nomeda, ką jūs galvojate? Uždegantis pasirodymas, profesionalė, šalia sūnaus, labai žavingai atsiskleidė Prano aukštas diapazonas, pagarba mokytojui Benui. Sugalvojo, suspėlio. Tai puikiai. Aš net neabejoju, kad ir mokytojo nuopelnas, ir abiejų kūrybingų šeimos narių nuopelnas. Man jūs esate vieni iš lyderių Beno komandų ir tikrai dabar nėra svarbu, kuri ta vieta. Čia priklauso nuo Beno strategijos, man atrodo, 4, svarbu jūs. Jūs čia ir einate toliau, čia jokio skirtumo. Vaidotai. Nu, gal aš taip įmesiu kažkokių tai kitų spalvų iš tos komentarus. Man galbūt tai mažiausiai patikęs jūsų pasirodymas. Aišku, jisai buvo energingiausias iš visų, bet ypatingai ta nešvari pradžia man taip iš karto kliuvo. Po to, aišku, viskas susitvarkė. Bet norėjosi to. Kažkaip toje netvarkoje aš truputį paskendau. Jeigu kiti jūs atrado toje netvarkoje, aš ieškojau kažkokios tai tikriausiai darnos, duetiškos ir to duetiško kažkokio duetiškumo ir bendravimo tame. Tad man tikriausiai mažiausiai patikęs jūsų pasirodymas, bet aš sutinku su kolegomis, jūs turite būti kitame etape vienareikšmiškai ir ir jūs būsite ten. Tuoj netrukus ir sužinosim, Benai.
Aš džiaugiuosi, kad atsirado judesio, kad atsirado laisvės. Man svarbiausia, žinai, gali būti kažkokių kliurkų ir nešvarumų, bet man svarbiausia, kad žmogus jaustųsi laisvai ant scenos ir aš džiaugiuosi, kad Pranas atėjęs čia, eidamas Lietuvos balise savo kelią kartu su Erika vis labiau išsilaisvina ir atsidaro ir vis jaukiau jaučiasi scenoje. Man tai yra esminis tikslas, didžiausia dovana ir aš... O Erika Jennings ką? Tai Erika, bet, žinai, bet su Erika viskas aišku, ta prasme, mes visi žinom puikiai Erika. Suprantu, kad tu dabar rūpinės Pranu, nes Erika kaip žuvytė vandenį, bet moteris pasiruošęs, pasipošęs, irgi ruošiasi pasirodymui. Tai gerai, irgi tai, viskas, pasirodė, tai gerai, viskas nu, paštos, mes ją pagirtumėm ir paplotumėm. Oh my God, paplokit Erika Jennings. Šiaip aš pasikartosiu, kad Pranas yra visiškas paauglių heartthrob. Yra visiškai. Ta prasme, jeigu jisai darytų solo karjerą ir kurtų savo dainas, ir tikiuosi, kad taip ir bus, ta prasme, jis užkariautų visų paauglių širdis ir būtų absoliutus dievaitis. Jam net kalbėti nereikia. Jo, jam net kalbėti nereikia, taip. Ir tie plaugai ten užverbuotų tūkstantinės minės. O tu groji kokį nors instrumentų? Nelabai. Okay. Bet dėl vaizdelio pasimt, jeigu dėl vaizdo tiesiog gitarą persimestu iš viso, pff, kaip lapai ir pažiūrėtų. Nu, kur mes čia buvom? Su tavim kalbėjom, ne, Benai? Aha, sorry. Sprendimas tavo nusiai? Sprendimas būtų toks, kad aš norėčiau Praną matyti dar toliau balse su Erika. Ne, į pirmą, pirmoji fuzija sėdi ir tegu sėdi, jau įleidė ten šaknis, jau išsisprendė santykius turbūt, jau mokosi kažką iš savo klaidų. Pasodinsiu aš į trečią. Į trečiąją vietą. Praną, Erika, prašau, kviečiam jūsų trečiąją vietą. Merginos, persiskit per vieną ir ketvirtos vietos sofutės. Ladies, I would like to invite you here in this very stage. Oi, apsikabina. Galimai gali tekti mums su jomis atsisveikinti. Netrukus to ir sužinosime. Turim dar 10 sekundžių, per kurias Gabrielė gali padaryti vagystę. Ar taip netrukus ir vyks, netrukus pamatysim. Skaičiuokim visi. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you for being in the show, thank you for participating. Ačiū labai, kad buvo čia su mumis, ačiū, kad dalyvavot, ačiū, kad taip toli nuėjot. Ar norėtumėt kažką pasakyti? Would you like to say something? I want to say thank you very much for the opportunity. Thank you, Benas, for choosing us. And thank you, Klaipėda, for watching us. We love you. Thank you, ladies. Išlydėkiam karščiausiais ir stipriausiais aplodismentais, sugyti tai įmanomi. Ačiū Jums labai. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus pasirodymus.